Sveiki visi, aš esu Agnė Sušinskytė iš Telšių. Prieš mėnesį baigiau grafinio dizaino 10 savaičių vakarinius kursus ir šiandien norėčiau su jumis pasidalinti šių kursų baigiamuoju darbu. Baigiamajame darbe kūriau brando logotipą ir jo gaminamo produkto grafiką bei vizualizaciją. Tai mano brandas būtų pats sau ponas, tai nedidelė įmonė pagal senovinės tradicijas gaminanti šermukšnių alų. Šio brendo logotipo kūrime rinkausi kontrastuojančias gyvas sodrias spalvas. Logotipas atspindi užtikrintumą, stabilumą, patirtį. Taipogi spalviniai logotipo variantai neatsiejami nuo šriftų, kurie būtų naudojami produkto grafikoje, vizitinėse, stenduose ir brošiūrose. Čia galite matyti brandui kurtos vizitinės kortelės vizualizaciją. Tiek vizitinės, tiek etiketes puošia grafinės šermukšnių uogos, iš kurių gaminamas alus. Uogos vaizduojamos lino raižinio stiliumi, taip asociatyviai kuriant laiko patikrinto skonio ir patirties emociją. Alus turi dvi rūšis, tai būtų tamsus ir šviesus. Šviesaus ir tamsaus alaus etikečių grafika tarpusavėje kontrastuoja ir tuo pačiu papildo vieną kitą. Spalvinis sprendimas šiuo atveju indeksuoja ir rūšį, nurodo ar tai šviesus ar tamsus alus. Taipogi brandas neatsiejamas nuo įvairiausių papildomų gaminių savo pastoviems klientams, kaip ir gertuvės, ar kamštelio atidarytuvai, bokalų padėklai, ar šiltučiai džemperiai. Ir galiausiai šiek tiek reklamos tikrai nepakenks. Tad ačiū visiems už dėmesį. Jeigu jums patiko ar sudomino mano darbai, juos galite dar kartą peržvelgti Behance platformoje arba galime susisiekti L paštu.